studiją, ten Živilės nematėt? Živilė. Živilė, jeigu ten esi greitai pas mane su tekstu, greitai pas mane vaizdas paruoštas, taigi tik tai. Sorry, tekstą rašiau. Turi vaizdą? Jo, viskas paruošta. Galiu? Check. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eina. Lietuvoje daugėja bedarbių. Dauguma jaunimo emigruoja į užsienį. Nelegalai kiekvieną akimirką gali būti deportuoti į šalies. Labas vakaras. Šiandien vakaro žiniuose. Lietuvos jaunimas vis dažniau emigruoja iš Lietuvos. Tai problema ar jų teisė rinktis? Štai šis jaunuolis nori išvažiuoti į Airiją. Jo mama bedarbė, jo draugė bedarbė, jis taip pat bedarbis. Airijoje jis tikisi užsidirbti butui ir pirmąjį pradžiai, kad galėtų sukurti šeimą. Paklaustas, iš kur gaus pinigų kelioniai, atsakė, kad tai slaptas šaltinis, kurio išduoti jis negalys. Paklausys, nelabai aš supratau, tai šiandien pasimsiu sus pinigus, turi jisai? Tai mes geriam, prižadėję, tai turėtų būti, aš nežinau, žmogus, aišku, išgerantys tas kaimynas, viskas, bet taip pažadu padaro. Tvarkojame, pažiūrėsim. Einam. Kuo skurdesnė šalis, tuo populiaresnės loterijos. Kas perka loterijos bilietus? Statistika rodo, kad Lietuvoje loterijose dažniausiai žaidžia pensininkai, kurie patys užsidirbti pinigų pragyvenimui negali ar nesugeba. Dar viena grupė žmonių aktyviai dalyvaujanti loterijose – bedarbiai. Paklausti, kur dėtų laimėtą milijoną, atsakė, kad atiduotų savo vaikams, kurie taip pat neturi darbo. Kažkur $250. $250 į savaitę, tai čia be viršvalandžių. Jeigu su viršvalandžiais, pavyzdžiui, šeštadienis, sekmadienis, kažkur dar, pavyzdžiui, gali šeštadienį dirbti ir gali sekmadienį dirbti, dar po kelias valandas. Kam tau reikia tų kapeikų? Už viršvalandžius kažkur moka dvigubai. Gerai, kam tau reikia tų kapeikų? Tai jeigu taip su viršvalandžiais dirbant, o ten faktiškai va tokį sezoną, kokį aš išvažiuosiu dabar, tai faktiškai viršvalandžių vis laik bus į savaitę kažkur 380 padaryti iš 4. Kam tau reikalingi šitie pinigai? Palauk. Ta prasme, kažkur 400 litų ir kart 4, tai kažkur 1600 litų gaunasi į savaitę. Tu pagalvok. Tu man... Aš norėčiau, ta prasme, kad tu pas kaimyną pasiskolintum tarp 5-7. Nu gerai, gali būti $6,000. Gerai, aš šitą reikalą galiu pasvarkyti. Į savaitę, tai aš ten tikrai negert važiuoju. Aš ten važiuoju uždirbti pinigų negert. Taip, kad grinais man kažkur gaunasi
300 Tu man dolerių. nesugalvos. Grynaisiais tau atgauna 300 dolerių. Tu man nesugalvos. Į mėnesį kažkur 1200 dolerių man gaunas į mėnesį. Tai kad aš per 2 mėnesius, aš tau laisvai galiu tas pinigas Gerai, viskas su gerom magaryčiom. Viskas su tavim aišku. Tu man nuperki kobros, aš tave nuvedu pas vieną pažįstamą, su kuriuo mes susitarėm. Gerai, aš einu pirt alaus, o tu eini pas tą kaimyną pinigėlių. 400 litų jum abiem per 2 mėnesius, per Western. Gerai, mes viską susitarėm. Tu uždirbi per 2 mėnesius kažkur 100 žalių, tai 400 litų, tai yra minimumas. Gerai, dabar skaičiuosim procentus. Gerai, aš už 2. Kaimynas 200 ir tu, arba kaimynas 100, tu 300 litų uždirbi šiaip savo. Supranti? Matai, dabartiniais laikais yra viskas absoliučiai kitaip. Negalima blondė, negalima niekur landžiat per stalą. Reikia viskas susitvarkyti kitaip. Blondė, eik šiandien. Ne, tai kaimynas turi tos pinigus šiaip. Kaimynas gal ir turi, bet aš turiu dabar nuveikti, bet tik tai teks šitos visus reikalus šiek tiek patvarkyti. Blondė. Ką jis turi daryti? Jis turi nupirkti man alaus. Jeigu jis nenupirks man alaus, tai blondė tu lėksi per langų. Va, kas viskas logiška. Susitarė. Algi, gerai, aš nueisiu parduotuvėn, o tu dabar nueik pas kaimyną. Gerai. Ir viskas atrodo. Tik ir susitarė. Einu pas kaimynų. Paskola būstui kiekvienam, kurio pajamos nemažesnės nei 1000 litų. Šiandien tiek žinių. Sudie. Tai dabar pinigai bus ar ne šiandien? Mes šiandien parimėm. Prisikelsi bus. Ką prisikelsi, blėt? Aš nesuprantu, tu girdė, aš su tam šneku, atrodo, ar ne, nahui? Gerai. Tu, blėt, eik tu nahui, gerai, blėt? Pizdais viskas, nahui. Čia informacija, aš darau reportą, aš tai būtinai reikia perskaityti naujausią informaciją. Ką tik gauta informacija. Naujoje Vilniuje padegtas namas. Rasti 3 smarkiai apdegę kūnai. Mūsų žinių tarnybos duomenimis kriminalinė policija nustatė vieno iš žuvusiųjų tapatybę. Tai policijai gerai žinomas aferistas, viliojęs pinigus iš norinčių išvykti nelegaliam darbui į Airiją. Close your eyes and